pergalę, tas buvo svarbiausia šiandien, kažkiek bandėm eksperimentuoti pirmoje pusėje, nelabai tas mums pavyko, Šiauliai gana neblogai to pasinaudojo, o šiaip tikrai džiaugiamės užėmė sezone antrą vietą, dabar jau kažkiek galėsim pradėti ramiau ruoštis atkintamosioms ir padarėm tai, ką reikėjo. Labiau poliminės rungtynės gavosi šiandien iš abiejų komandų. Mes irgi kėlėm rungtynių tempą patys su agresyvia gynyba, su agresyviu tempu. Taip kad klaipėdiečiai visada pasižymėjo tritaškiais, tai jeigu jie šiandien mums veikia, tai nestabdėm šito ir sumetėm savo aikštelį savo metimus. Man atrodo, nieko stebuklingo neįvyko. Na taip, toks įdomus tikrai akcentas, tikrai gerai, kad Neptūnas jau antrus metus iš eilės organizuoja pirmos dieną šitą šventę. Šiemet dar prasiplėtė, dar įdomiau padarė pristatymą ir buvo ir jautrių akimirkų tiems, kurie turi mamas ir tiems, kurie jau jų neturi ypatingai. Mačiau, kad Lorenzo labai jautri akimirka buvo, bet na, nieko nepadarysi toks gyvenimas, bet kartais tas... Mes visi labai žiūrime tą krepšinį, bet turime žymiai svarbesnių dalykų, kai krepšinis pasibaigė, tai yra savo gyvenimą ir savo šeimas. Šakys dabar laukia tos rungtynės su Žalgiriu, kurias atsikėlėte, galbūt čia visai gudriai išmestyta, kadangi laukia play-offai, būtų toks ilgesnis langas be rungtynų, dabar sužaisti su Žalgiriu, tada žaidybinis tempas, žaidybinė su rungtynė išlygis. Dar negavom, jeigu atvirai, visų pirma, nežinom, kada užsitikrinsim antrą vietą ir dabar dar reikės priimti sprendimą, be abejo, jau nebus trūks plyš rungtynės, turbūt jau dėl pirmos vietos nebegalim kautis, reikės dar palaukti esančių rungtynių, bet greičiausiai, kad žiūrėsim savo planų ir po truputį ruošiamės atkrintamosiom, kuris varžovas dar 100% irgi nežinom, taip kad dabar jau negalios šitas posakis, kad artimiausios rungtynės yra svarbiausios, artimiausios rungtynės svarbiausios rungtynės bus play-off rungtynės. Na, vieno kažko sunku išskirti, nes čia bus atkintamosios, reikės ir puolimo, ir gynybos, ir koncentracijos, ir išpildymo, ir kad žaidėjai būtų geroj fiziniai formoje, kad nebūtų nepervargę, nebūtų per daug atsipalaidavę, taip kad sunku kažkokį vieną faktorių išskirti, turbūt labiausiai norėsim, kad būtų kūnai ir galvos paruošti svarbiam etapui. Na taip, nelabai patinkantis formatas, bent mums, na, tiek žaidėm rungtynių ir tikrai išsikalvojom tą antrą vietą ir nenorėtumėm jos lengvai prarasti atkrintamosiam rungtynėm metu, bet iš kitos pusės yra visiems sąlygos vienodas, gal šiek tiek visus pakoregavo tas nutolintas tvarkaraštis, galbūt kažkas planavo savo formos piką ar panašiai, bet vėl tas pats visiems sąlygos vienodas, taip kad... Svarbu, įdomu, nauja, žiūrėsim, kaip seksis. Sakyčiau, tokios emocingos, visai gražios rungtynės. Nesvarbu, kad jos pasibaigė mums blogai, bet noriu neįsiteikti, o tiesiog pasakyti teisybę, kad Neptūnas žaidžia gerą krepšinį, dabar visi formoje, visi sveiki, viskas gerai, nėra jokių, kaip sakant, išimčių arba silpnų vietų. Taip, kad aš galvoju, kad mūsiškiai kiek galėjo, tiek stengiasi, kai kuriuos pamačiau iš viską viršėjo galimybės, tas mane labai džiugina, gaila, kad paskutinės rungtynės buvo sezone, galėjo taip ir anksčiau būti, tai būčiau sakęs, kad kažkokio, nesvarbu kokią turinį entelės vietą užimtume, bet jeigu kažkas būtų patobulėję taip ryškiai, kaip pradėjom sezoną, tai būčiau džiaugiasis, nes tai yra mano darbas, tai yra mūsų tikslas, vat jauniems suteikti. Laimė rasti krepšinio aikštelį.
Noriu dar pasakyti, kad Neptūnas ne tik, kad gerai žaidė, bet geras iš vis darbas. Noriu pagirti savo kolegą Kazį, kuris mano supratimu, vėlgi neįsiteikiant, mes nesam net prie stalo sėdėję kartu, bet aš noriu būti objektyvus visą laiką, atsakau, pralaimėjom, bet aš kai kuriais žaidėjais labai džiaugiuosi. Tai yra dalis tiesos, sakysim, arba tiesa. Lygiai taip pat ir mano kolega Kazys, kad jis labai šauniai dirba ir galvoju, kad vienas pretendentų yra į LKL, ne Europos, o LKL metų trenerį. Ir nes iš tikrųjų buvo ir bėdų, ir pasikeitimų, ir problemų, sugebėjo išlaviruoti, kai kurie žaidėjai daro pažangą, kai aš vertinu, norėčiau vertinti, aš nesu kažkoks ekspertas, tikrai aš esu treneris ir aš negaliu nei kažką iškelti, nei pagirti, bet aš noriu pasakyti tokią mintį, kad žmogus, kuris rūpinasi žaidėjas, kad jie kiltų, kad jie darytų pažangą, tokia yra mūsų misija, tai labai džiaugiuosi už Kazį ir linkiu sėkmės jam ateity dar šį sezoną. Šitas sezonas yra toks kaip mano širdies arba kitų žmonių kardiograma. Va toks. Lygiai, žemyn, aukštyn. Taip dažniausiai būna sportininko gyvenime, niekada nebūna, kad vis laik kyli tik tai viršų arba leidęs žemyn, būna pakilimai, nusileidimai. Yra savos priežastys, yra ir mano darbo trūkumų, aš, sakysim, jaunimu pasitikiu ir labai noriu, ir aš galbūt dėjau tokias viltis, kad jie didesnę pažangą darys, ir aš, sakysim, rodau ten tokius pratimus, dar kažkas, gal paprasčiausia, dar nelaikas jiems tokius pratimus atlikti, arba tokius situacijai taip įskaityti save, kaip turėtų jis pasielgti, bet aš taip tikėjausi, ir gavos taip, kad kai kurias varžybas tiesiog, na, nugrybavom. Per daug tas pasitikėjimas, jaunimas dar šito negalėjo išpildyti, bet džiaugiuosi kai kuriais žmonėm, kurie tikrai padarė pažangą arba net jeigu ne visose varžybose, tai nors kai kuriuose ir tai duoda vilties, kad su šito žmogum gali dirbti, kad gali tikėtis gero žaidimo ir tai yra mano kaip trenerio paskirtis. Tai, ir reiškia, buvo ir džiaugsmingų momentų. Nežiūrėkime turnyro lentelę, ten visada bus nemalonu užimti tokią vietą, kodėl neužėmė prizinės, jeigu būsi ketvirtas, kodėl ten nepapuolė į play-offus ir taip toliau. Tai buvo gražių dalykų, buvo liūdnesnių, šiaip vertinu ne kaip sezoną, sakysim, ne kaip ir išvelgiu ir savo darbę kažkokių tai ne visai teisingų sprendimų, sakysim taip, gal per daug pasitikėti irgi nereikia, kad čia galima nuvers kalnus jaunimų, yra žmonės, kurie jau daugiau metų profesionalai, dar kažkas ir tai nelengva padaryti, taip kad iš jaunimo negalima tikėtis vien tokio pastovaus progreso. Čia mano apsiskaičiavimas, sakysim, mano ne visai teisingas toks sprendimas. Daug kur norėčiau papildymą. Labiausia norėčiau tokiam organizavime žaidimo, kad galėtų trenerio mintis ir treneris neturėtų šokinėti ir kalbėti kažką per varžybas. Jis dirba per treniruotės ir per varžybas turėtų žmogus, kuris paėmęs kamuolį ir ten įsivaizduoja, ką reikia žaisti. Kur varžovų silpnos vietos. Vienas dalykas, kitas dalykas, reikėtų turėti, mes jau kalbėjom apie tai, negrįžkim, kad mes su užsieniečiais šiek tiek apsirikom. Iš pat pradžių, dabar kaip žaidžia Setas Alenas, tai visai nieko, sakykime, bet jau per vėlai. Tai va, apsirikom, mums reikėtų, būtinai reikėtų turėti komandą lyderį. Va sunkus momentas, kur ten, sakysim, pralaimėm 3-5 taškus, čia yra trūkumas žmogaus, kuriam galima skirti visą dėmesį ir varžovai turės skirti, tada atsilaisvins rankos kitiem. Jeigu yra visi vienodi, tai nu, čia turi kažkas tai išaukti, turi atsirasti ten, ar Dončičius, ar dar kažkoks žmogus iš tų jaunų. O taip paprastai nebūna. Tai va, tai čia tokie dalykai, kur... Ačiū.